kad čia viskas susiję ir tas mano gyvenimas, ir tas amatas drevinė bitininkystė. Aš žinai, kaip dirbdamas dar Dzūkijos nacionaliniam parke, kai pradėjau dirbti, tai iš viso domėjausi visokiais tais amatais, ypač nykstančiais. Tų nykstančių amatų tai yra ne vienas. Ir norėjęs visus juos kažką palaikyti, visus ten išsaugoti, ten tokių kaip stogdengystė, pavyzdžiui, šiaudais dengti stogus, tai niekas, jau dabar tai tikrai niekas nedengia ir nedengs, nes tų ir šiaudų tokių nėra, tai, o, reiškia, bet aš spėjau išmokti, aš eidavau pas senus meistrus ir mokinaus, išmokau ir mokau ir padarom tuos šiaudinius stogus. Tai čia vat vienas iš tų verslų yra ir drevinė bitininkystė. Taip matys, kad čia nu, nėra kam užsiimti niekas, o man dar energijos aš tos turėjau daug. Eidavau už šiandien, mes Marcinkonyse gyveno senas drevininkas, tokis iš senosios kartos, dar tokis labai šyras, geras drevininkas, jis kaporina, reiškia, kaip jis kopinėdavo po drevę, sako, man kokia be buvo, sako, aš bent kokion užlipu, bent kokien medzin. Tai praktiškai vat, paskutinis tos kartos, ir ten ne tik mes mokinomės, reiškia, važiavo pasimokytis ir važiavo iš Lenkijos atvažiuodavo, iš Latvijos atvažiuodavo pasimokyti, reiškia, nebuvo niekur tokio, kuris mokėtų vat, užlipti su tom virvėm, su gėjimu. Šiaip, kai aš lipu, aš irgi pakankamai, nu, tau saugumo nėra tokios garantijų, gali nukristi, vienu kartu nukritau. Tai tas, va, tokie scenai, jo, tai yra svarbiausia šitam verslam vis tiek, man tai visi laik buvo, man tik dar ties, va, pasidarė jau įdomiau pačios bitės. Kažkaip, va, tuos 15 metų man daugiau rūpėjo, va, tos drevės, kad ten būt bičių, o kad va, pats santykis, tas bendravimas, ten yra kitoks tas bendravimas ir aš laikiausi to archaiško tokio bendravimo su bitėm, bet va, šiuo metu aš kaip pamatėjau, kaip šiuolaikiniai bitininkai bendrauna, kaip kokis ryšys, kaip jie ramiai, ten, reiškia, apžiūrinėja, gali medituoti tas bitės, ten be galo, be krašto. Man pasidarė irgi labai įdomu ir aš dabar jau užsimaniau turėti ne tik drevinės bitės, bet ir šiuolaikiniam šitam rėminiam avilin sulaisiu, o gal šiandien sulaisiu, rytoj, kaip tai išeis man. Nu, aš taip daugiau žiūrau pas tuos profesionalus bitininkus, tai atvažiuoja Lietuvos tamsiųjų bičių asociacijos pirmininkas Arūnas Adžgauskas, jis tenai veisė vietinės motinėlės, aš kaip pažiūrėjau, kokis ten menas, kaip jis ten pasišneka ir viską su tom bitėm ir viską ten jis daro, aiškai, jau ten klauso tos bitės, kaip atrodo, viską, nu, viską gali padaryti, ir tas motinėlės išveiskia, iš kiaušinėlio motinėlio užaugina ir suporuoja su to, ko nori ir viską. Pasirodo, kaip nu, va, toks veislynas, mes pripratė, kad gyvulius va, tai reiškia, galima ten sukerti ir atrodo, va, tai reiškia, ten gali kažką manipuliuoti, tai čia lygiai paprasčiau, o su bėgėm, jos skraido, ten trenai, ten 7 km, tai ten galima skristi daugiau, gal pajausti tų motinėlį, tai va, tokius dalykus čia turi išsaugotų teritorijų, kad ten tos fonas būtų geras vietiniam bitėm. Kažkaip jau persiimu tuo į ramybę, nors aš ir taip nebuvau tokis, kad jį neramus tik tiek, kad buvo atstumas kažkokis tarp bičių ir mane, o dabar va, taip susibendavom, kažkaip jau man atrodo, aš čia vykti kitą pradėjau žiūrėti, tai va, žinoma, kur tos ribos, čia kaip ir su kiekvienus, kur ta riba, reiškia, vis tiek pažinimo riba yra skirtinga, kad ir tuos šuo, koks nors bendravimo, nu, labai smagu, kai jis yra, bet kur tos santykio ribos, kokios ten, kiek ten gali pasitikėti, reiškia, juo kiek ten. Tai taip ir su bitėm, nu, kiek jom gali pasitikėti, reiškia, kaip jos ten. Reikia žiūrėti, reikia tas, reiškia, žiūrėjimas tai padeda, reiškia, nu, pastebėti, kaip bitės gyvena, kaip jos jaučiasi, ar jos pas tave gerai jaučiasi, ar jom kažko trūksta.
Jo, tai čia dar aš irgi nežinau, kaip čia bitininkauti toliau, nes drevinė bitininkystė aplamai tokių dalykų kaip maitinimas, ten kažkoks ten landžiojimas bereikalingas, nebuvo tokių dalykų. Ten eidavo pavasarį, išvalydavo tas dreves, pažiūrėdavo, ar jos peržymo, jei neperžymo, išvalo, paruošė kitai šeimai, viskas, paskui ateina rudenį, nu, aš nežinau, gal tai vasarų ateina pažiūrėti, nu, sako, kartais parsineždavo kokį spiečių. Nu, čia buvo įvairi ta bitininkystė. Būdavo, kad kelminė aviliai miškuose, pavyzdžiui, bitininko. Nu, tai tų ir spiečių kokį pasgauna, ir tas bitestina. Ir būdavo, va, pasakojo, man toks Lynas Žiūry buvo. Bitininkas labai įdomus, Jonas Danilevičius. Tai jo bitinas tai buvo paliečiap kelius tokius kelmai, tenai, reiškia, guvali, ir dabar jie ten trūnyje labai. Archaiškai viskas atrodo, tai jis tenai sako, sekmadienį nuveinu, atsigulu, sako, man ten labai gerai būna prie tų bičių. Tokis, reiškia, irgi pabuvimas, tai aptakioj labai, labai įsivaizduoju tų ištakas. Nu, ištakos tai buvo drevė, paprasta drevė, reiškia, su bitėm ten, reiškia, žmogus gal pažiūrėjo, ar pats jis tai sugalvojo ant tų drevių užlipti, ant tų medį užsikartą, ar gal pamatė kokią mešką kaplipą, ar dar tenai, kas nori tuo medaus kanauja, reiškia. Bet tai buvo vienintelis saldumynas tokis, labai stiprus energijos šaltinis tas medus, tai reiškia, labai mėgiamas buvo taip pat, o čia laikotarpis šinais po ledyno pas mus atkeliavo ta drevinė bitininkystė. Ledynui pasitraukus pradėjo čia augti jau tokie tinkami medžiai, pakankamai, reiškia, tvirti, kad būtų bitėm būstas. Jom reikia vis tik tai to tvirto būsto, nes jos yra prieinamos ir pėlai kokie nors gali labai ten. Žiemų pas mane yra vilinva, pas taiko atrodo laka. Nedidėlė, o įlenda pėlai ir apsigyvena ir, vat, reiškia, erzina tai bitės per žiemį. Tai jau jeigu jos atvirai kažkur, tai ar jeigu tas būstas netinkamas, tai kokia kiaunė insigraušė, tai paukščiai labai, meletos iškala, tos uoksus, ten paskui vėl kiti. Tai vat, tas atsirado, tai bitės atskrido, reiškia, kartu su tinkamu būstu tenai, nu tai po ledynio. O paskui ta palaipsniui viskas vystėsi, paskui matys žmogus suprato, kad vien plėždamas bitės jisai gal, nu, išnaikina bičių šeimų, tai paskui jau sugalvodavo, jau buvo tokis etapas, kai sugalvojo, kad reikia palikti ten bitėm kažkiek tai medaus. Nu, šiaip nežinau, kokis šiandien amžius, koks trečias, aš dabar tiksliai neatsimenu, čia Vykintas Vaitkevičius profesorius galėtų ten biškį tiksliau patikrinti, kada ten surastas, reiškia, nuo kurio laikotarpio ten tie jau medžio, jau šitą peikiną, tokį medžio iškapoti, reiškia, kad drevė iškapoti. Kada žmogus sugalvojo, kad jis pats gali padaryti tų drevį. Ir bitės vat, mėgsta, tai vat, tos ištakos, tai koks trečias, ketvirtas amžius, reiškia, ir vat, aš taip įsivaizduoju, kad iki mūsų dienų, vat, reiškia, pasiekė mus, reiškia, tokie, vat, jau nieko ten neskeitė, reiškia, drevinė bitininkystė pat nepakito, bitininkystė iš esmės labai pasikeitė, ypač 19 amžiaus, ir prasidėjo perversmai didieji, kai atsirado, kai buvo atrastas, reiškia, tos bičių erdvės, kaip jos ten galima dirbtinai sukurti šeimas ir kaip ten tuose aviliuose rėminiai, ten pradžio dėžutės buvo kuriamos tuos rėminiai aviliai. Tai čia jau visiška revoliucija bitininkystė. Ir ta drevinė bitininkystė dėl to visiškai nuniko, nes jis jinai palyginus labai neproduktyvi. Dabar mes, vat, reiškia, ypač va, kad dabar mes bitininkaunam, dar čia kartais ir tokie senoviniai bitininkai kartais irgi pabando, palygina, nu, tai čia sako, čia žaidimas, čia jau žaidimas drevinė bitininkystė arba kelminė bitininkystė, tai yra žaidimas, va, palyginus, nu, produktų išeiga, reiškia, medaus mes tenai, nu, vidurkis būna 2 kilogramai iš šeimos, reiškia, pas mus, bet ir tai tenai, reiškia, gerais metais. Kažkoks azartas buvo, nežinau, ten tas ryšys tarp bitės, žmogaus ir medžio. Kažkas ten, nežinau, kas ten taip veikia mane, bet aš tada iš tiesų labai azartiškai užsiėmiu šito verslo.
Jo, būdavo, čia ypač tas kopinėjimas su tom virvėm, čia mokinausi, iš tiesų labai pavojingas susilipimas, reiškia, kartais užlipi, lipi ir neužlipi, ir tada dar bitė sugelė, ir pats nežinai, kaip ten nusirisi nuo to medžio. Ir buvo vienu kartu ištraukiau 49 galonis, ištraukiau nulipęs nuo drevės, ir daugiau ton drevėn nelipau. Jau, nu, tai senos, tos drevės senos, vat, jau tenai yra ne viena. Nu, jos jau yra, vat, anies lipti, aš jau nelipu beveik. Jau tepti, kaip parodyti, jeigu ne aukštai. O, nu, taip, jos ten ir žėvės neturi, paprastai apkabyti sunku, jos storos, nu, reiškia, kaip nėra už kausių laikyti, o tenai ant tų virvių stovi, tai nelabai tenai. Tai jau ir palieku, arba kopičias padarau, nu, tai visai ten normalu, reiškia, bitininkautis. Nu, čia tokis azartas tas užsienimas, jo, net tiek to atrodo, medaus ar tik kopyti, bet reiškia padaryti, išmokus. Bet kai išmokau, viską išmokau, padariau ir dingo kažkur tas azartas ir dabar, o taip, reiškia, einu, padarau, gal čia šiuo metu vėl kažkaip, momentais atsiranda noras, vėl eini, darai, momentais jau nežinai, ką ten daryti, nes ypač dabar ten drevinės bitininkystės tokie, ten tas, reiškia, kai atsirado bičių pavaravimo punktas, tai nu, tai tos bitės pasdarė, tokias reikėti pastovi, arba dabar iš viso buvo nuspręsta uždaryti tas dreves, kad bitės neapsigyvent, nu ir aš nespėjau, nepadariau to, tai dabar greičiausiai vėl bus bitės ir jas reikia iškeldinti, nes jos gali būti netinkamos. Toliau tai va tokie užsiėmimai. Šiaip mokėmės, tai mes gyvai iš to Juozo Miškinio, jis tai parodydavo. Dar ką buvo gyvas, tai mes tai žinoma pasdarėm tuos geinius, tai ir aš, ir Algis Virnelis, pasdarėm patys tas virves, tokias išsimatavom, viską buvo pagal ilgis, nu, virvės, aišku, vėlgi, tada dar kažkaip ir to pasirinkimo atsidėvinė, kokiais 2004 metais, mes ir iškai 5-3, 4-ais, o taip, iškai daugiau jau pradėjom domėtis, tai tai viską eini miškantų, reiškia, medžio ieškai tinkamo, kur, reiškia, arba noragui, arba tu, reiškia, suoliukui, ten baronkai, viską jau, nu, kažkaip rūpėjo viskas, tai viską ieškodavom, pasirinkdavom, pasdarėm tuos geinius, nu, paskui jau, tas, nu, tai aš buvau sportininkas, nu, šiaip orientacininkas, žinoma, ne tas sporto šakis, ne alpinizmas kokis, daugiau alpinistam atsakyti būt, bet reiškia, ot, nu, vis, vat, noras, reiškia, užlipti, pabandyti, pažiūrėti, aš ypač, vat, šitų lipinėjimų panaudodavau bežo to šies ruošimui, bet man tai viena iš panaudojimų sričių šitų geinių. Tai lipdavau į beržus ir tiesiog nulipdavau žėvytį. Radau knygoje tokioje amerikoniškoje, kad ten, reiškia, kaip indienai ruošti, nu, tą beržų tošį. Tai Lietuvoje, bet Lietuvoje nelabai populiarus tas pinimas iš beržų tošės, bet jis yra, bet yra, mes čia turim tokių skerdžiaus krepšių, tokių senų nupintų. Nu, taip, tai nėra už ko kabintis, daugiau tai kabinėsiu už bičių, gal čia taip reikia galvoti, nes jo, tas bitės yra toks gyvas padaras ir padeda bendrauti, ne tik tai su, vat, reiškia, su pačiom bitėm, bet ir su bitininkais, susipažįsti su visokiu gyvenimo būdu, ten žmonės, reiškia, visai ten kiekvienas turi savų istorijų papasakot apie bitininkavimą. Aš nežinau, kiekvienam atrodo, kad jo patirtis unikali, o kaip bendrauni, tai viskai matai, kad nu, žinoma, pasiginsina, pas vienu medaus yra, pas kitų nėra, o kodėl, viskai, pas tavi yra, o pas tavi, pas mani nėra, gal tai tavo bitės, gal tai kitokios, gal tai dar kas nors. Tai jo, čia yra visa kultūra tokia bitininkystės Lietuvoje. Bičiulystės.
Ten yra, matuliškai, man dabar kaiminė iš Grybaulės kaimo duoda spiečius. Kažkaip jinai, reiškia, pradėjo bitininkauti, nes vyras bitininkas mirė ir liko bitės. Tai jinai mokinas bitininkauti, tai tas, vat, sako, kažkaip, vat, kad nuskrenda spiečius, tai lyg ir gaila, kai atiduoti, tai, reiškia, gerai, nežinau, vat, tai mes senais. Tas piečius ir jis persivežo iš jos ir reikia kažkaip išmokti juos gerai prižiūrėti. Anksčiau už kažkaip ten tas bitės ot, suleidė ir paliekė, paskui rudenį tai nežiūrėt, kaip tenai, reiškia, yra. Nu, ir tada toks, nematai viso proceso, reiškia, dabar nori sistebėti, būti ten, reiškia, visam. Nežinau, kaip čia, labai trūkumas. Laiko čia tas, reiškia, renginiai, važinėjimai, ypač vasarų, tai čia sudėkinga, reiškia. Iš viso atsikavimo žmogui, ypač ankstesniais laikais, dabar irgi ūkininkai, nu, vasarą tai jiems darbimė, tai jeigu neišvažiuos, tai kur nu, atostogauti vasarų, palikti gyvulius. Anksčiau visi taip gyveno, visas kaimas ir ten vasarą tai nu, tai darbimė, tai nuo ryto iki vakaro šienavome. Šienaunė, tu tada tvarkais, ūkininkaunė, ten visas šieno ruošimas. O dar kažkaip viskas supaprastėja pas žmonės, važiuoja poilsiauti kaimų. Žinoma, ne tik poilsiauti, bet prižiūri, tvarkos tie sodybas. Geriau negu aš vietinis, aš tai, kadangi pas mane tas įnaugi in krauju, kad reikia viską senoviškai daryti, tas nespėjau, tiesiog pas mane taip ir lieka. Su dalgi šienauti, nu dalgis įsiplankti antrį metą, nedarandu laiko. Vis ruošiuos. Ir išsiplakti, jeigu neišsiplaki, nu, tai tas šienavimas netokis, ten kapoji tada, reiškia, o išplakta dalgi jau kitaip šienavimai. Taip, tokių dalykų. Bet senoviškai jau nebespėjau.